apie laimę, džiaugsmą, vienybę ir vieni kitų palaikymą. Sveiki, mėlėjai. Noriu priminti, kad koncertą organizuoja užsienio lietuvių bendruomenė Lieta. Ir pavadinimas koncerto Saugok savo balsą. Nes užsienio lietuviai rūpinasi mūsų ateitim ir rūpinasi taip pat dėl ateinančių rinkimų. Ta proga norėčiau šitą pasakyti. Mes turime labai gražią ir vieną seniausių kalbų pasaulyje, išsaugotą per galybės amžių. Kalboje sudėta esmių esmė, kas mes esame. Kalbos pagalba galime kurti, sakydami, draugaukime, mylėkime, vienikimės. Taip pat galime ardyti ir griauti, sakydami, nekenčiu, skirkimės. Žodis galingesnis už durklą. Balsas yra įrankis duotas žmogui žodžiams išreikšti. Ateina laikas, kad kuomet daugelis žmonių savo brangiausią turtą, balsą, atiduos. Atiduos nepasvarstę, atiduos atmestinai, atiduos nepasidomėję, kam jie atiduos. Ir jūsų šiuo įrankiu naudosis kiti už jūs. Ir jūs negalėsite tam niekaip paprieštarauti, nes savąjį balsą atidavėte. Galėsite tik tikėtis, kad balsų savininkai bus geranoriški ir padorūs. Ir per paskutiniosius 30 metų mes matome, kokie tie savininkai buvo ir galimai bus. Ir kokioje padėti jų dėka mes dabar esame. Prašau, saugokite. Prašau, branginkite. Prašau, savo vienintelį balsą sergykite. Dėkoju. Ačiū Jūs, Tinai. Taigi, saugokim savo balsą, saugokim savo kultūrą, saugokim vieni kitus. Na ir šypsokimės vieni kitiems ir galim šokti. Tai Kęstutis Jablonskis.